ir Sūnaus, ir Šventosios Dvasios. Amen. Ramybė jums. Ir tau ramybė. Brangus broliai ir seserys, mėly Lietuvos televizijos žiūrovai, Lietuvos radijo bei Marijos radijo klausytojai, brangieji, šiandien susirinkome Šiluvoje, Mergelės Marijos apreiškimo koplyčioje pas savo dangiškąją mamą. Melstis jos užtarimo prašant ir prisimenant mūsų mylimas mamas ir močiutes, dėkuojant gerajam Dievui už jų rankų šilumą, už švelnų žodį, už gyvenimo dovaną. Čia susirinkę brangiai šiandien taip pat prisimename pašaukimų dieną, kurią popiežius Pranciškus skelbdamas kviečia melstis už tuos geruosius ganytojus, kurie šiam laikui skelbtų gerąją naujieną. Taigi, brangieji, šioje ypatingoje vietoje, kur pati Dievo motina kalbėjo, mes susirinkę prašom viešpaties pagalbos, sustiprinimo šiame neramiame laike, kuris tebūna mums galimybė atsiverti plačiau, širdį padovanoti gerajam Dievui, meldžiant, kad jis mus perkeistų, sustiprintų ir paguostų. Kad būtume verti dalyvauti šiuose išganimo paslaptyse, drauge parenkime širdis susitikimui su viešpačiu. Prisipažįstu visagaliam Dievui ir jums, broliai ir seserys, kad labai nusidėjau mintimis, žodžiais, darbais ir apsileidimais. Esu labai kaltas. Todėl prašau švenčiausią mergelę Mariją, visus angelus ir šventuosius, ir jūs, broliai ir seserys, melsti už mane viešpatį Dievą. Te pasigaili mūsų visagalis Dievas ir atleidęs kaltes, te nuveda mus į amžinąjį gyvenimą. Amen. Thank you.
Melskimės. Visagali amžinasis Dieve, nuvesk mus į džiaugsmo kupiną dangaus viešpatiją, kad ir klusnioji kaiminė būtų ten, kur yra nuėjęs jos didingasis ganytojas Jėzus Kristus. Jis būdamas Dievas, su tavimi ir šventąja dvasia gyvena ir viešpatauja per amžius. Amen. Iš apaštalų darbų. Sekminių dieną stojo Petras su 11 ir pakėlęs balsą prabilo. Tegu tvirtai įsitikina visi Izraelio namai. Dievas padarė viešpačių ir mesijų tą Jėzų, kurį jūs nukryžiavote. Tai išgirdę žmonės susigraudino ir ėmė klausinėti Petrą bei kitus apaštalus. Ką mums daryti, broliai? Petras jiems atsakė, atsiverskite. Ir kiekvienas te pasikrikštė vardan Jėzaus Kristaus, kad būtų atleistos jums nuodėmės, tada gausite šventosios dvasios dovaną. Juk jums skirtas pažadas, taipogi jūsų vaikams ir visiems toli esantiems, kuriuos tik pasišauks viešpats mūsų Dievas. Dar daugeliu kitų žodžių jis primiktinai ragino juos ir sakė, gelbėkitės iš šitos iškrypusios padermės, kurie priėmė jo žodį, buvo pakrikštyti, ir tą dieną prisidėjo prie jų apie 3000. Tai Dievo žodis. Dėkojame. Mane viešpats gano, man nieko nesti. Double.
Iš Šventojo apaštalo Petro pirmojo laiško. Mylimieji, kai esate kantrus, darydami gerą ir kentėdami, tuomet jums nuopelnas Dievo akise. Juk jūs tam pašaukti. Ir Kristus kentėjo už jus, palikdamas jums pavyzdį, kad eitumėte jo pėdomis. Jis nepadarė nuodėmės ir jo lūpose nerasta klastos. Šmeižiamas jis neatsikirtinėjo, kentėdamas negrasino, bet visą pavedė teisingajam teisėjui. Jis pats savo kūne užnešė mūsų nuodėmes ant kryžiaus, kad numirę nuodėmėms gyventume teisumui. Jūs esate išgydyti jo žaizdomis. Jūs buvote tarsi paklydusios avis, o dabar sugrįžote pas savo sielų ganytoją ir sargą. Tai Dievo žodis. Dėkojame Dievui. Viešpats su jumis ir su tavimi. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Joną. Anuo metu Jėzus kalbėjo, iš tiesų sakau jums, kas neina pro vartus į avių gardą, bet įkopia pro kur kitur, tas vagis ir plėšikas. O kas pro vartus ateina, tas avių ganytojas. Jam sargas atkelia vartus ir avis klauso jo balso. Jis šaukia savąsias avis vardais ir jas išsiveda. Išsivaręs visas saviškes, jis eina prieš akiją, o avis paskui jį seka, nes pažįsta jo balsą. Paskui svetima jos neseks, bet nuo jo bėgs, nes nepažįsta svetimųjų balso. Jėzus pasakė jiems tą palyginimą, bet jie nesuprato, ką tai reiškia. O Jėzus kalbėjo toliau, iš tiesų sakau jums, aš esu avių vartai. Visi, kurie pirmą manęs atėjo, buvo vagys, plėšikai, todėl neklausė jų avys.
aš esu vartai. Jei kas eis per mane, bus išgelbėtas. Jis įeis ir išeis, ir ganykla sauras. Vagis ateina vien tik vokti, žudyti, naikinti. Aš atėjau, kad žmonės turėtų gyvenimą, kad apšiai jo turėtų. Girdėjote viešpaties žodį. Iš tiesų sakau jums, aš esu vartai. Brangus broliai ir seserys, mėly televizijos žiūrovai, radio klausytojai, kaip gera jūs sveikinti šioje šventovėje, kuri yra tiesiog mums, lietuviams, dangaus vartai, kurie žymi nepaprastą stebuklą mergelės Marijos apsireiškimą čia Šiluvoje. Taigi, vartai svarbus biblinis įvaizdis. 350 kartų pasikartoja vartų sąvoka ir naudojama pirmiausia, aišku, ta tiksliaja, tiesiaja prasme, kur kalbama apie įtvirtinimą miesto sienomis ir stipriais vartais. Vartai senojoj Izraelio tautoj buvo ne tik tai miesto dalis, bet taip pat ir metaforiškai naudojamas įvaizdis, kalbantis apie tai, kad vartai yra ir apsauga, ir bendrystė, bet taip pat vartai į Dievą. Miesto vartai būdavo užveriami nakčiai, kad apsaugotų gyventojus, saugojo nuo užpolikų, plėšikų bei vagių, saugojo nuo priešų. Vartai būdavo įtvirtinti didžiuliai, įspūdingi, su bronziniais skydais, kad atremtų priešo ugnį, taigi apsauga. Ir štai miestas yra žlugęs, jei miesto vartai buvo užimti priešo. Vartai yra saugumo įvaizdis, bet taip pat ir ten, kur vyksta miesto gyvenimas, susėda žmonės pasikalbėti, susitikti, net priimami miesto įstatymai. Garbingas žmogus sėdi miesto vartuose, sako biblinės įsireiškimas. Yra avių vartai, žuvų vartai. Na, mums lietuviams labai gražūs vartai yra aušros vartai. Taigi mes taip pat galime suprasti, kodėl brangi šiai tautai ir mums ši vieta. Įvaizdis taip pat naudojamas ir perkeltinė metaforinė prasme. Kalbam apie dangaus vartus, mirties vartus, teisingumo vartus ir pragaro vartus, kurių nenugalės Šėtonas, nes bažnyčia yra tokia galinga, nes Jėzaus valdoma. Įeikite pro ankštus vartus, nes erdvus vartai ir platus kelias į pražūtį ir daug jų einančių. Kokie ankšti vartai ir koks siauras kelias į gyvenimą, tik nedaugelis jį atranda. Štai Jėzaus žodžiai apie vartus. Bet šiandien Evangelijoje šį įvaizdį jis tiesiog naudoja sau. Aš esu vartai. Jei kas
eis per mane, bus išgelbėtas. Jis įeis ir išeis, ir ganyklą sauras. Aš atėjau, kad žmonės turėtų gyvenimą, kad apšiai jo turėtų. Brangieji, apie apstų gyvenimą. Jūs ir aš ilgimės gyvenimo pilnatvės. Atrodo, kasgi čia toj širdy dedasi. Tik tiek, kiek yra ir tiek žinių. Viskas. Kodėl jūs dar kažko ilgite, save kankinat, įsikėlė tikslus? Ogi mūsų širdis sukurta apstumui. Šiandien nuskambėja nuostabio grožio psalmė, 23. Mane viešpats gano, man nieko nestinga. Jis mane veda, kur vešlios ganyklo žaliuoja. Taigi viešpats, tas ganytojas, žmogų veda, rodo jam tą gyvenimo apstumą, pilnatvę. Ir koks išmintingas žmogus, kuris kreipia dėmesį, kuris ima rimtai tuos žodžius ir pasiduoda tam vedimui. Man nieko netrūksta, sako psalmė. Tavo ganytojo lazda ir vėzdas apgins mane. Taigi apie apstų gyvenimą viešpats kalba ir nori mums padovanoti. Kodėl? Nes jis yra tas gerasis ganytojas. Turbūt, brangieji, visi esate matę labai simpatišką skulptūrą, kur jaunuolis nešasi ant pečių avį. Antro amžiaus graži skulptūrėlė, rasta Mažojoje Azijoje, tapo įvaizdžiu freskoms, paveikslams, nesuskaičiuojamiems paveikslėliams, kuriuos dedam į savo maldaknygės. Ir štai gerojo ganytojo įvaizdis yra vienas iš simpatiškiausių Dievo apibūdinimų, viešpaties, kuris mus atėjo gelbėti, neštis ant pečių, išgelbėti nuo nesaugumo, vienatvės, pasiklydimo ir tamsos. Taigi, jis avių ganytojas, saugomus nuo vagių ir plėšikų. Jėzus sako, jei kas eis per mane, bus išgelbėtas, jis įeis ir išeis ir ganyklą sauras. Taigi, Jėzus nori padovanoti gyvenimo apstybę. Juk kiekvienas mes trokštame būti mylimi, suprasti, paguosti. Taigi, atsiverti šitam ganytojui, atrasti gyvenimo apstumą. Palestinoje avių ganytojas yra labai svarbi figūra. Jis veda avis į vešlės ganyklas, jisai rūpinasi, kad jos būtų palsėję, pasimaitinę. Mums lietuvim tas įvaizdis sunku suprasti. Vešlios ganyklos visur žaliuoja, niekur čia nereikia nieko vesti. Tuo tarpu, jeigu Palestinos dykumos ir saulės išdegintas kraštas, taip galvotų, avys pražūtų. Jas turi ganyti. Brangus broliai ir seserys, neatsitiktinai šį sekmadienį bažnyčia prisimena žmonės, kuriuos mes taip pat vadiname ganytojais. Tai kunigai, vienuoliai, žmonės pasirinkinę dvasinį pašaukimą. Į jų širdis Dievas įdėjo troškimą būti ganytojais. Jiems sunkiai sekasi paaiškinti, kas su jų gyvenimu atsitiko, bet jie žino, kad jie tai turi daryti. Jos ištiko Dievo malonė ir štai jie bando imituoti gerąjį ganytoją, guosdami ir vesdami Dievo tautą. Kunigas taip pat žmogus, kuris sutinka našlę verkiančio savo mirusio viengimio sūnaus, moterį, kurią kiti nori užmušti akmenimis, sutinka muitininką, fariziejų, sūnų palaidūną, kitai žodžiais tariant, sutinka tuos personažus, apie kuriuos skaitome Evangelijoje. Ir štai paradoksas – būti laimingu, padedant kitiems. Jėzus, nuplovęs mokiniams koja, sako, jūs taip darykit ir būsite laimingi. Mums atrodo dažnai, kad
mane darykit jūs laimingų, o pažiūrėsiu, gal ir aš jūs laimingų padarysiu. Kitai žodžiais tariant, tarsi nėra įkvėpimo pirmam būti, nes daryt gerą atrodo save prarasti. O vis dėlto tai išpildyti giliausią širdyje esantį pašaukimą gyvenimo apstybei. Popiežius Pranciškus šiai dienai yra parašęs laišką. Jis sako, brangieji, ypač minint šią pasaulinę maldos už pašaukimus dieną, taip pat įprastinėje mūsų bendruomenių sielovados veikloje trokštų, kad bažnyčia toliau eitų šiuo keliu tarnaudama pašaukimams, atverdama kiekvieno tikinčio širdyje erdvę, kad kiekvienas galėtų su dėkingumu atrasti jam Dievo skiriamą pašaukimą. Rasti drąsos ištarti taip, tikėjimu nugalėti nuovargį, o galiausiai aukoti savo gyvenimą kaip šlovinimo giesmę Dievui, broliam ir visam pasauliui. Atverti širdyje erdvę, kad atrastum jam Dievo skiriamą pašaukimą. Brangieji, čia kvietimas šiai dienai, kai meldžiamės už pašaukimus. Neretai šiandieną pasiryštantis eiti kunigystės keliu į savo šeimos sulaukia tokio, na, sakytume, įtarumo. Aiktų, negali būti. O tai kaip su anūkais bus man? Kas čia su tavim atsitiko? Kitai žodžiais tariant, mažiau normalu negu kiti pašaukimai. Dėmesio, tai ir normalus pašaukimas, kuris gali žmogų ištikti ir tai yra geriausia jo gyvenimo versija. Jeigu aš atitraukiu, tai tiesiog pavagiu jo geriausią kryptį, Dievo jam dovanota. Dar daugiau, ta žmogus gal skirtas būti ganytoju didžiam žmonių būriui, kuris ieškos pagalbos, paguodos. Taigi, brangieji, jeigu kas susimenė, pagalvojo, drąsinkit, pataikysit į viešpaties mintį, atsiliepsim į tą gerojo ganytojo šaukimą, toliau evangeliją skelbti, toliau ją įkūnyti, kad leistųsi dangus į šitą tikrovę. Popiežius Pranciškus, rašydamas apaštalinį paraginimą jaunimui Kristus Vivit, pacitavo vieną jaunuolį, anksti iškeliavusi pas viešpatį, Karolį Akutį, kuris sakęs, visi gimsta kaip originalai, tačiau daugelis miršta kaip fotokopijos. Taigi, kiekvienas turime unikalų pašaukimą. Padovanoti tą erdvę, kurioje skleidžiasi pašaukimas, yra laimėjimas. Pjūtis didelė, o darbininkų maža. Melskite pjūties šeimininką, kad atsiųstų darbininkui savo pjūtį. Ta ir darom viešpatė šiandien susirinkę šioje šventovėje. Gerasis ganytojas yra vartai. Įdomu, kad šį sekmadienį, kai prisimena Jėzų gerai ganytoje, Lietuvoje minime ir motinos dieną. Brangios mamos močiutės, būkit pasveikintos tiesiai iš dangiškosios mamos šventovės. Jūs mylim, jumis didžiuojamės ir trūksta žodžių mums jums padėkoti. Gali padėti, pavyzdžiui, poetai Ramutė Skučaitė, štai sudėliojo į eiles apie mamą. Kas švelnumą, kas paguoda, man kiekvieną dieną duoda. Kas man atneša jaukumą per žiemos sidabros dūmą. Tyliai žingsnį žengdama, meiliai žodį tardama ir švelnumą, ir jaukumą viską atneša mama. Taigi, poetai, jie tiesiog įvardina tais švelniai žodžiais apie tą jausmą, kurį mes dažnai nešiodamiesi širdyje ieškome išreikšti mamoms ir joms padėkoti. Mamos yra gerojo ganytojo atvaizdas. Jos tas tiesioginis meilės įsikūnėjimas. Motinos meilė konkreti apčiuopima, kasdieniška, kartu labai ypatinga. Jėzus kalno pamoksle yra užsiminęs įdomių sakinių. Jei mylite tik tuos, kurie jūs myli, tai kokį atlygį gausite.
Ir štai šiandien antrajame skaitinėje apaštalas Petras mums sako, kai esate kantrus darydami gerą ir kentėdami, tuomet jums nuopelnas Dievo akyse. Labai įdomus pastebėjimas. Paprastai, kai mes darom gerą, jeigu nėra užmokesčio, ačiū, užteks, gero daugiau nedarysim, nes nenusipelnėte. Kitai žodžiai tariant, mums natūralu, jei kas man daro blogą, aš tada su tuo žmogum greitai atsiskaitau, ačiū su Dievu, o jeigu reik dar ir piktumas, pavydas, kerštas lydi. Motinos meilė yra besąlygiška. Net jeigu vaikas daro neteisingus dalykus, blogą, mamos meilė viską atleidžia ir kreipia į gerą, primindama Dievo meilės mums formą. Tai reiškia, kad mes turime mokintis iš tokios meilės, kurią turi motina ir aišku, Viešpats, besąlygiškos meilės kitam žmogui. Tada aš galiu tikėtis ėjimo į priekį tobulėjimo meilėje. Taigi, meilė yra tai, kas manyje skleidžiasi kaip Dievo artumas, kaip ta šiluma, kurios širdis ilgisi. Motina yra vartai Dievo slėpinį, į tą besąlygišką, intymę, begalinę meilę, tai pasaulį keičianti meilė. Tokią mums parodė Jėzus, tokią matome motinoj savo vaikui. Tarsi užduotis jos perduoti meilės estafetę. Motina yra vartai gyvybei ir meiliai. Šiandien mokinamės iš šios meilės ir ją prašom, kad Dievas sustiprintų mumyse. Na ir pagaliau, brangiai Marija, kokią meilę parodė mums Dievas šioje vietoje, Šiluvoje, kai čia jau viskas buvo prarasta, Dievo garbinimas sustojas, štai siunčia mums dangaus ambasadorių, pačią Dievo motiną, mergelę Mariją, kuri ištarė tuo žodžius vaikai, dėmesio, čia buvo garbinimas mano sūnus. Dabar jūs čia arėt, sėjat, užsiėmė visokiais dalykais, bet dėmesio garbinimas, tas svarbiausias dalykas, kuris sutvarkys jūsų širdį, kuris perkeis jūs ir gausi tą Dievo apstumo pajautą. Meilės nepamiršo Dievas ir tarsi įsiveržė į šį laiką šioje vietoje Šiluvoje. Todėl drąsiai galėtume vadinti apreiškimo koplyčia dangaus vartais į Viešpatį. Mes taip ir meldžiamės litanio žodžiais, Marija, dangaus vartai, melski už mus. Taigi, brangieji, šiandien kalbėjusi pati Dievo motina mums primena pačią esminę žmogaus širdies ir jo santykio su Dievu patirtį. Būtent atverti širdį, tuos vartus į susitikimą su Dievu. Ir kai Dievas pirmoj vietoj, viskas savo vietoj. Taigi paveskime, brangieji, savo rūpešius, reikalus, mūsų dangiškai motinai mergeliai Marijai. Šią mamų dieną, kai meldžiamės už mūsų brangiasias mamas, prisiminkime, kad turime dangaus mamą, kurią visada galime kreiptis ir visada užtarimą gauti. Būkit pasveikinti, brangieji, kurie drauge dalyvaujate, nors ir netiesioginiu būdu, čia, šioje iškilmei. Ir melskimės visi, kad būtume vedemi mergelės Marijos užtarimu per dangaus vartus į amžinybę. Amen.
tiesą gali. Broliai ir seserys, pasitikėdami Viešpaties artumu ir švenčiausios mergelės Marijos užtarimu, įsakykime jam savo ir pasaulio lūkesčius. Lydėk savo dvasia popiežių Pranciškų, vyskupus ir kunigus, įsipareigojusius perduoti iš tavęs kylančią viltį. Ganyk savo tautą Viešpatie, kad tau tarnaujantis, o ypač diakonai, būtų ištikimi žodžio tarnystė ir vargšams, būtų gaivinantis ženklas visai bažnyčiai. Išklausyk mus, Viešpatie.
Pripildyk kiekvienos mamos širdį savo meilės ir švelnumo, tvirtumo ir tikėjimo. Padėk jaunuoliams atpažinti pašaukimą, atsiliepinti į tavo planus jų gyvenimuose. Paguosk pandemijos prislėgtą pasaulį, sustiprink viltį ir padėk kiekvienam sulaukti reikiamos pagalbos. Užtark jam žinybę iškeliavusias mamas, būk gailestingas visiems mirštantiems ir esantiems neviltyje. Sustiprink, kad užtariami švenčiausios mergelės Marijos gebėtume priimti šventąją dvasę, gydančią mūsų kūno ir sielos žaizdas, bei mokančią mylėti. Gailestingasis amžinasis ganytojau, pakvietęs mus sekti tave, kur tik tu eitum, išklausyk saviškių maldos ir pripildyk savo dvasios tavimi pasitikinčius. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius.
Melskitės, broliai ir seserys, kad visagalis Dievas Tėvas maloniai priimtų mano ir jūsų auką. Tai priima Viešpats iš tavo rankų šią auką, jeigu įteikia jam garbę iš šono, o mums ir visai bažnyčiai pasisamą. Leisk mums Viešpatie visada džiaugtis Velykų paslaptimis ir iš jų semtis jėgų amžinai laimiai pasiekti. Prašome per Kristų mūsų Viešpatį. Amen. Viešpat su jumis. Ir su tavimi. Aukštyn širdis. Dėkokime Viešpačiui Dievui. Tikrai verta ir teisinga, reikalinga ir išganinga. Kiekvienu metu tave Viešpatie garbinti, o ypač šiuo didingu laiku dera teikti tau šlovę, nes mūsų Velykų avinėlis Kristus jau yra paaukotas. Įveikęs mirtis visą atstatė, ką nuodėmė buvo sugriovusi ir mums sugražino gyvenimą. Todėl į Velykų švenčių sulaukęs, čia žemėje džiūgauja visas pasaulis. Su juo ir visas dangus, angelų ir šventųjų minios, tau garbės giesmę nepaliauja giedoja. Tikrai tu Viešpatie šventas, tu šventumo šaltinis. Todėl tave prašome, šventosios dvasios gale, pašventink šias atnašas, kad jos mums taptų mūsų Viešpaties Jėzaus Kristaus kūnu ir krauju. Kai savo noru turėjo būti kančiai išduotas, jis paėmė duoną, dėkodamas ją laužė ir davė savo mokiniams tardamas. Imkite ir valgykite jos visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jus atiduodamas. Lygiai taip po vakarienės jis paėmęs ir taurę vyno, vėl dėkodamas davė mokiniams tardamas. Imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė naujosios ir amžinosios sandoros mano kraujo,
kuris už jūs ir visus išliejamas nuodėmėms atleisti. Tai darykite mano atminimui. Tikėjimo paslaptis. Minėdami jo mirtį ir prisikėlimą, mes tau viešpatie aukojame gyvenimo duoną ir išganimo taurę. Dėkojame tau, kad pašaukei mus tarnauti tavo akivaizdoje. Karštai maldaujame, kad mus Kristaus kūno ir kraujo aukos dalyvius šventoji dvasia suteltų vienybėn. Atmink viešpatie savo bažnyčią plačiajame pasaulį, ugdyk joje tobulą meilę. Globok mūsų popiežių Pranciškų, mūsų vyskupą Algirdą ir visą kunigiją. Atmink savo tikinčiasias mamas, motinas, močiutes, kurios pasišaukiai iš šio pasaulio. Kaip jos buvo krikštu suaugę su tavo sūnaus mirtimi, taip te suauga ir su juo prisikėlimu. Atmink mirusius mūsų tikėjimo brolius ir seseris, kurie užmigo su viltimi prisikelti. Ir visiems tavo malonėje baigusiems žemės kelionę leisk išvysti tavo šviesų veidą. Pasigailėk melžiame mūsų visų ir leisk mums drauge su šventai Dievo gimdytoje mergelė Marija, su šventuoju Juozapu jo sužadėtiniu, su palaimintaisiais, apaštlais ir visais šventaisiais, turėti dalį amžinajame gyvenime ir garbinti tave bei šlovinti per tavo sūnų Jėzų Kristų. Per jį su juo ir jame tau visa gali Dieve Tėve su šventaja dvasia visa garbė ir šlovė per amžius. Išganytojo pamokyti ir jo liepiami drįstame tarti. Gelbėk mus viešpatie nuo visokio blogio, suteik ramybę mūsų laikams. Gailestingai padėk, kad mes iš nuodėmių išvaduoti ir nuo neramumo apsaugoti. Su palaiminga viltimi lauktume mūsų išganytojo Jėzaus Kristaus atėjimo. Viešpatie Jėzau Kristau, tu savo paštlams esi pasakęs, aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę. Žiūrėk, tad ne mūsų nuodėmio savosios bažnyčios tikėjimo
ir suteikia įžadėtą ramybę ir vienybę. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Amen. Viešpaties ramybė visada te lydi jūs. Te lydi tave. Palinkėkite vieni kitiems ramybė. Tai Dievo vinėlis, kuris naikina pasaulio nuodėmes. Laimingi, kurie esate pakviesti, jie vinėlio puota. Viešpatie, nesu vertas, kad ateitų į mano širdį, bet tik tark žodį ir mano siela pasveiks. Dvasinės komunijos malda. Malonusis Jėzau, tikiu, kad esi švenčiausiame sakramente. Su savo kūnu ir siela
su dievystė ir žmogystė. Jame aš tave garbinu ir myliu labiau už viską. Ilgiuosi tavęs. Tu juk esi mano teisybė ir laimė, mano tikrasis gyvenimas. Negaliu šią valandą priimti tave švenčiausiame sakramente, dėl to, Jėzau, bent neregimo būdu ateik pas mane ir pripildyk mano širdį savo šventų dovanų. Tau viešpatį atiduodu visą save. Aukoju savo kūną ir sielos jėgas su tokiu nuoširdumu ir dėkingumu, kaip tai daryčiau priėmę švenčiausiai sakramentą. Trokštu visuomet su tavimi būti, tau dirbti, tau kentėti, tau gyventi ir mirti. Neleisk man viešpatė nė valandėlės nuo tavęs atsitraukti ir tavo malonę prarasti. Būk man mokytojas, vadas ir globėjas visą gyvenimą. Amen. Melskimės. Gerasis ganytojau Jėzau Kristau, meilingai saugok savo krauju atpirktas avis ir nuvesk jas į amžinasias dangaus ganyklas. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Amen. Mėly Lietuvos televizijos žiūrovai, Lietuvos radio ir Marijos radio klausytojai, ačiū už tą maldos bendrystę, drauge tarsi apjungiant visą mūsų tėvynę maldos žiedu, kuris prasideda čia
Šilovoje, Mergelės Marijos apreiškimo koplyčioje. Nuoširdžiai dėkojame giesmininkams iš mišraus jaunimo choro Egzaudi, kurių atstovai čia atvyko, ir jų vadoviai Vitai Liaudanskaitei Vaitkevičiniai. Dėkojame Raseinių rajono merui ir administracijos direktoriui, kurie sveikina visas mamas ir parūpino šiai koplyčiai papuošimą, gražias gėles. Ačiū. Nuoširdžiai dėkojame visiems, kurie jungėtės į šviesos žemėlapio akciją. Ir toliau jie vyksta, tarsi gaubdama Tėvynę Lietuvą malda ir atsverdama tą liūdną kartais statistiką maldos įkaršių ir džiaugsmų. Kiekvieną gegužės mėnesio šeštadienį 20 valandą Katalikų medijo centro kanalas kviečia stebėti mariologinių konferencijų ciklą. Pabaigai, brangieji, labai norisi perduoti popiežiaus Pranciškaus paraginimą gegužės mėnesiui. Kalbėti rožinio maldą, ta dangaus grandinė, kuri mus jungia su viešpaties malone per mergelės Marijos užtarimą. Paprasta, galinga malda, jos atradimas ir jos naudojimas yra didžiulė dovana. Na, o mes, baigdami šventų mišių transliaciją, drauge kalbėkime įprastą čia Šilovoje maldą ir tada palaiminimas mūsų mieloms mamoms ir jums visiems brangieji, kurie meldėstės drauge. Švenčiausioji mergelė Marija, kuri Šiluvos laukuose pasirodė piemenėliams, kuris skausmo ašromis laistė akmenį, išlikusi altoriaus vietoje ir skundo balsų kalbėjai, čia kitados buvo garbinimas mano sūnus, o dabar ariama ir sėjama. Duok, kad tavo ašaro sugraudinti mes, kaip kitados mūsų protėviai, keltume tavo sūnaus garbę apleistoje mūsų širdžių dirvoje, atstatytume griūvančias mūsų širdžių šventovės, permaldautume viešpatį už visos mūsų tautos apsileidimus ir nuodėmes. O Dievo motina, mes trokštame iškelti iš užmaršties griuvėsių tavo apsireiškimo garbę, dar labiau pagerbti tave mūsų žemės globėja ir tavo padedami išmelsti mūsų kraštui gyvo tikėjimo dvasę. Broliai ir seserys, drauge su čia esančiomis motinomis, visi dėkokime viešpačiui už joms suteiktą garbingą pašaukimą ir melskime joms Dievo palaimos ir švenčiausios Dievo motinos Marijos užtarimo. Visagali amžinasis Dieve, tu šventu santuokos ryšiu sujungtiems žmonėms leidi būti savo bendradarbiais plečiant žmonių giminę ir tavo karalystę. Maloniai pažvelk į šias motinas, susirinkusias tau padėkoti už motinystės malonę ir palaimintai mergeliai Marijai užtariant, padėk joms ištvermingai pakelti to kilnaus pašaukimo vardus, bei kartu su visais savo vaikais pasiekti amžinai džiaugsmą. To prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Viešpat su jumis. Su tavimi. Garbė viešpaties vardui. Dabar ir per amžius. Te padeda mums viešpats. Dangaus išdavės kūrėjas. Te palaimina jūs visagalis Dievas, Tėvas ir Sūnus
ir Šventoji Dvasia. Amen. Te lydi jūs Viešpaties malonė, aleliuja, aleliuja. Dėkojame Dievui, aleliuja, aleliuja. Esi superherojus, bet nežinai, kur galima skraidyti. Tavo supergalia žaibiškas greitis, bet nežinai, kokiu greičiu galima bėgti. Viskas gerai, naudokis savo supergalėmis nepažeisdamas įstatymų. Tam tai reikia išmanyti teisę. Mykolo Riomerio universitetas ir...